Lietuvos keliais važinėja 1,5 milijono automobilių. Vienam automobiliui per metus reikia 1 tonos degalų. Visų Lietuvos automobilių degalų poreikiui pagaminti reikia 2 milijonų tonų naftos. Tonomis nafta yra matuojama Rusijoje, bet mes esame pripratę girdėti barelio pavadinimą. Pasaulyje barelis yra pagrindinis naftos matavimo vienetas. Barelis reiškia statinę. Joje telpa 160 litrų naftos. Iš tokios statinės pagamintais degalais galima pripildyti 3 automobilių bakus. Bet pradėkime nuo pradžių. Ridenkime barelį naftos pas vieną Vilniaus šeimą, kuriai iš šios statinės pagamintų degalų užtenka pusei mėnesio. Kelias ilgas, todėl kol nuriedėsime, pažiūrėkime, kaip vienas barelis naftos virsta litru degalų automobilyje. Tradiciškai nafta Lietuvoje išgaunama 15 telkinių. Visi jie išsidėstė vakarų Lietuvoje, o naftą išgauna 5 lietuviškos bendrovės. Pastaraisiais metais naftas šalyje išgaunama vis mažiau. Prieš 2 metus išgauta 1/4 mažiau nei metais prieš tai. Bet ir degalai iš lietuviškosios naftos nėra gaminami. Sakoma, kad lietuviška nafta tokios aukštos kokybės, kad gaila ją naudoti degalams. Geriau paversti tepalais. Didžiausias kiekis eksportuojamas ir tik nedidelė dalis lieka Lietuvoje. Tad iš kur į Lietuvą atkeliauja nafta, iš kurios gaminami lietuvių mylimi degalai? Iš nemylimos kaimynės Rusijos. Beveik visos rytų Europos įmonės ir gamyklos pritaikytos perdirbti rusiško arba jūros tipo naftą. Ir aiškinimų šioje vietoje daugiau nereikia. Iš Rusijos nafta atkeliauja į Būtingę ir į terminalą pumpuojama vamžiais. Tada tuo pačiu būdu nafta keliauja į Mažeikius, į Orlen Lietuvos saugyklas. Lenkijos koncernui priklausanti įmonė yra vienintelė naftos perdirbėja Lietuvoje. Norint iš naftos išgauti produktą, ją reikia 2 kartus apdirbti. Pirmame procese nafta išvaloma, pašalinama iš jos druska, išsiskiria pirmieji dyzelino benzino dujų mišiniai. Antras etapas – giluminis perdirbimas, gaunami konkretų šviesieji produktai. Iš vieno barelio 1/3 naftos skiriamas benzino gamybai, 1 dalimi daugiau – dyzelino gamybai. Visa, kas liko – reaktyviniam kurui, mazutui, bitumui, dujoms ir kitiems produktams. Pernai Lietuvoje dyzelinos naudota 6 kartus daugiau nei benzino, ir nors Lietuvoje dyzelinos naudojama daugiausiai, Orlen Lietuva gamybos apimčių nekeičia. Esant dideliai paklausai benzino ar dyzelino pasaulyje, mes negalime perdirbti tik dyzelino ar tik benzino. Mes turime perdirbti visą spektrą produktų ir juos parduoti į rinką. Tik 1/5 visų pagamintų produktų lieka Lietuvoje. Visa kita keliauja į Latviją, Estiją, Ukrainą ir kitiems pirkėjams. Šie produktai parduodami didmenine kaina, kuri priklauso nuo dienos, kai buvo pirkta nafta. Kiekvienas pirkėjas ir pardavėjas apsidraudžia nuo galimų rizikų susijusių su kainos sviravimais, kadangi naftos kaina yra pristatoma arba teikiama didžiųjų agentūrų, tokių kaip Latsargus, kiekvieną dieną, yra svarbu teisingai ją įkainoti, nes perku šiandien, pristatymas vyksta rytoj. Nafta įkainojama pristatymo dieną, tad kaina priklauso nuo įkainojimo periodo. Tai, ką matome degalinėse, prie didmeninės kainos pridėtas mažmeninkų antkainis, bet ir šie naftos produktą degalus perka konkrečios dienos kaina. Benzino kaina apie 4 litrai. Ją sudaro keletą pagrindinių sudedamųjų dalių. Tai yra didmeninė kaina ir mažmenininko marža ir plus mokesčiai. Tai yra akcizas ir PVM-as. Tai akcizas su PVM-u esant tokiai situacijai užima apie 60%. Tai reiškia, kad didmeninė kaina kartu su degalinės antkainiu sudaro 2/5 visos kainos. Dažnai piktinamės, kad naftos kainai krintant savanaudės degalinės kainas ir toliau laiko aukštas. Tačiau negalime tikėtis tokių greitų pokyčių, ypač kai degalų kainos priklauso nuo mokesčių ir nuo įkainojimo periodo. Darant prielaidą, kad mažmeninis antkainis centais yra pastovus, tuomet kaina pasikeistų tiek pat, kiek didmeninė. Naftos kainai pakitus 10 eurų, didmeninė dyzelino kaina pakinta maždaug 6 euro centais, o benzino 7 euro centais. Taip iš naftos barelio galiausiai turime degalus, kurie lietuviams yra tapę pirmojo būtinumo preke. 2000-aisiais vidutinis lietuvis degalams išleisdavo šiek tiek daugiau nei 3% savo krepšelio, o praeitais metais išlaidos buvo 2 gubai didesnės.
Sakot, kažkada tai buvo prabangos prekė. Priredėjome šeimą, kuriai degalai yra tokie pat svarbus kaip vanduo. Mūsų šeima automobiliai yra labai svarbus iš to aspekto, kad mes turime du vaikus. Jas reikia nuvežti į darželį, sakykime, be abejo, svarbus aspektas yra ir nuvažiavimas į darbą. Keturių asmenų šeima turi du automobilius, kurie dirba kaip bitės. Kristina su vyru atskirai gauna didesnius nei vidutinis šalies atlyginimas, o degalai yra tapę neatsiejama šeimos krepšelio preke. Per metus nafta atpigo per pusę. Šio reportažo kūrimo metu jos kaina siekia 50 JAV dolerių už barelį. Tai žemiausia kaina nuo 2008 metų. Priežasčių yra keletas. Naftą eksportuojančios bendrovės partneriams smarkiai sumažino kainą ir nusprendė nemažinti pasiūlos, nors JAV tapo didžiausias skalūnų naftos išgavėjas pasaulyje. Rinkoje naftos perteklius, o kai ko nors per daug, kaina krinta. Kita priežastis – lėtas Kinijos ir eurozonos ekonomikos atsigavimas. Visa tai mažina naftos kainą. Gali būti, kad jaučiant konkurenciją su Amerika, kaina norima mušti tie, kad nebeapsimokėtų išgauti skalūnų naftos. Kalbama, kad tai galėtų būti būtent 60-70 dolerių už barelį išgavimo savikainą skalūnų naftos. Kai tuo tarpu išgauti viduriniuose rytuose naftos, tradicinės naftos barelį kainuoja maždaug 10 dolerių. Tai jie gali mušti tą kainą, žinoma, gerokai daugiau, negu kad galėtų skalūnų naftos išgavėjai Amerikoje. Ir galbūt egzistuoja ir politiniai užkulisiai, galbūt noras pamokyti ir Rusiją iš vakarų pusės. Prieš save matote grafiką, kuriame pavaizduotas naftos ir degalų kainų santykis per 13 metų. Matyti, kad benzinas ir dizelinas šiek tiek atsilieka nuo naftos kainos. Tačiau kaip suprasti 2009 metais visišką kainų nesuderinamumą? Galbūt krizinių momentų galėjo būti ir tokie veiksniai, kaip noras kompensuoti pajamas sumažėjusias, ar net dėl to, kad smuko kiekis, tiesiog pabandyti išlaikyti aukštesnę kainą ir taip kompensuoti pajamų netektį, tiesiog padidinti maržą, ar ne kiek tai yra įmanoma. Tačiau, aišku, kai paklausa smunka, turi irgi jautriai reaguoti su kaina. Nuo 2014 pradžios degalų kaina sumažėjo 1 litru, tačiau lietuviai vis tiek nepatenkinti. Kodėl degalų kainos, kaip naftos, nesumažėjo per pusę? Nustokime ieškoti intrigos ten, kur jos nėra. Didmeninė degalų kaina žygiuoja su pasaulinė naftos kaina. Išraiška, kurią matome degalinėse, suformuota valstybės mokesčių ir mažmeninkų antkainio, todėl degalų kaina negali nukristi tiek, kiek nukrenta naftos kaina. Rinkai įtaką daro ir stiprėjantis doleris. Galiausiai susiveda į tai, kad degalų kainos Lietuvoje litais ir po naujų metų eurais iš tikrųjų mažėja mažiau, negu kad krinta pasaulinės naftos kainos doleriais rinkoje, kadangi turime brangstantį dolerį, kuris per šiemet pabrango maždaug 10-dalių, taip kad įtaka yra pakankamai apčiuopiama. Kadangi JAV doleris euro atžvilgių brangsta, ta pati naftos kaina doleriais reiškia didesnę eurų sumą. Pavyzdžiui, jei prieš metus nafta būtų kainavusi 50 JAV dolerių už barelį, tuomet už ją būtų reikėję mokėti 37 eurus, o dabar mokami 42 eurai. Atitinkamai brangiu mokame ir už degalus eurais. Per metus naftos kaina doleriai sumažėjo daugiau nei pusę, o eurais mažiau nei pusę. Bet pripažinkime, kad nuo sutaupytų lėšų piniginės jau sunkėja. Kristinos šeima per mėnesį sutaupo mažiausiai 200 litų. Jie nepastebimai išnyksta, nes kai yra du vaikai, tai tų poreikių nemažai. Galbūt šiek tiek pastebim, kad tų laisvų pinigų atsirado daugiau, bet nėra tai, kad mes juos kažkur atsidėtumėm ar taupytumėm. Tiesiog galbūt išleidžiama vaikam, savo poreikiam, perkamos geresnės kokybės prekės.